yra FKM Ferraris. Nėra ten FKM Ferrari. Tai aš tas, valgai, tu mindė, žiūrėk, kai užšneka. Mes susipykom netyčia. O ten kieta, šiaip bildina mašinas. Airijos, kaip čia pasakyti, drifto, ten pagrindinė bendruomenė. Bandinė. Daug gražių automobilių. Ir labai norėjau varyti dėl to, kad tiesiog norėjau pasižiūrėti. Nes kitaip būtų gavę visi jeigu būtumėm nevažiavę. Tai va, dėl to važiuojam. Ką tu į tai? Negirdėjau, ką užtiesi. Ten yra daug sugadintų mašinų, mano nuomonė. Važiuosim pažiūrėti, kiek sugadintas. Girdėjau, kad sako, kad iš toli gražiai atrodo. Mes atvykę į Airiją, biškiai anksčiau negu reikia. Šiandien turim ketvirtadienį, mes nuo vakar, tai šiandien yra tokia laisvesnė diena. Tai šiandien lankomės Drift Games su patalpose ir žiūrim, ką jie čia kūrė ir būrė. Žiūrim, kaip patalpas įsirengė, nes mums dabar tas aktualu, biški, gal. Čia turim Nissaną. Kokį Nissaną? Nissanas čia. Tai va, čia turim Nissaną su Ferrari body kitu. 15, man atrodo. Šiaip, kas žiūrit video, turbūt daugiau galit pakomentuoti, nes aš savo video nespėjau pažiūrėti. Kitų irgi tikrai ne. Tai va, tai su Ferrari bodžiu ir bent jau kiek pasakojo, kiek vieną ausim girdėjau, tai turi kitais metais iškeliauti, ar šių metų gale iškeliauti į Japoniją, važiuojantis jau daiktas, tai kažkas bus. Šiaip gražiausias tas. Ir šitas visai nieko. Iš išorės dailiausiai atrodo šitas. Ir kas čia yra? Pamiršau. Šita patalpa yra viena iš idėjų, kaip galima įsirengti metalinę patalpą per daug neužsiimant statybom. Tai, bet gal biškį per vėlai pamatėm, bet idėja vis tiek išliks, o metalinės patalpas pas mus bus gal šiek tiek geresnis. Tai, ir ką turim? Kitą patalpą, kur yra pora keltuvų. Ferraris su Volkswageno motoru VR. Turim Nissaną dar vieną piesą ant orinės pakabos. Pirmą kartą čia šiaip įdomu, kaip jis įrengė. Įdomus, vėl čia klausimas, kiek jie čia įstringinėjo, kiek čia statėsi ir kiek čia buvo. Tai, bet šiaip įdomu, kad įeini per vidurį patalpų, į dešinę yra kaip ir keltuvai servizas, galima taip įvardinti, o į kairę yra ten ta patalpa, kur Ferrari stovėjo. Tai nežinau, šiaip visai cool, vietos kaip ir nėra mažai, bet kaip ir nėra baisiai daug. Tai va, bet įdomus dalykus čia daro. David Egan yra pagrindinis žmogus. Priešistorė tai degė, sudegė viskas ir pakyla iš pelenų. Ir dabar turim tai, ką matom. Turi tai, ką matom. Tai va. Bet iš tikrųjų tai skaudžiai tas buvo, nes tikrai vėl sumeluoti 7 gal mašinos sudegė garažė, gal daugiau net. Tai va, ir tokių nepigių dalykų. Tai džiugu, kad iš realiai nieko vėl prisikėlė ir juda tolin. O mes ką, pasižiūrim ir mūsų toliau laukia 3 etapas Airijoje. Taip pat šiuo metu atvykusios padangos prie fūros, kur planuota, kad mes turėjom būti, bet mūsų nėra. Ir turim 3 etapą ir rytoj turėsim treniruotės, poryt kvalifikaciją, o sekmadienį porinį. Taip kad reik lėkti.
Labas rytas. Esam netikėtai saulėtoje Airijoje, bet saulė iš tikrųjų šviečia tik šitoj pusėje, kitoj pusėje labai stiprus vėjas, tai tikriausiai atpūs debesų. Dabar turim penktadienį, o esam čia nuo trečiadienio, 2 dienos pasiruošimo buvo. Dabar pradedam treniruotės, Karimas jau išvažiavęs, o mes šildome savo mašiną savo grupiai. Iš esmės esam pasiruošę, tikimės, kad nelis. Šiandien penktadienį turim tik laisvas treniruotės, jos bus iki 5 valandos, suskirstytos į 3 grupės. Tai šiandien irgi tokia laisvesnė treniruočių diena, pavadinkim. Rytoj taip pat turim treniruočių ir kvalifikaciją. Tai toks labai ištemptas ilgas savaitgalis. Tas ačiū kažkiek vargina, bet viskas priklausys, kaip mums seksis treniruotėse, tai važiuojam į Jasės ir žiūrėsim, kaip bus toliau. Ką tu šlipai kempais? Žinau, bet dėl to, kad 1-2 baro čia nusileidau, pabandyti norėjau. Ne, tave trauksiu 1-2, tada blogai. Reikia 1-4. Nes tada tu arba kampo per daug, arba turi lėčiau daryti. Nes tu atlieki, tada pūks kampo, tai aš įvedu na. Arba turi vėliau statyti. Nežais, 1-4 ir važiuoji. Nes buvo tada gerai, o paskui pradėjus. Ne, tai aš norėjau pasibandžiau. Pats suprantu, kad Šiaip galiu pasakyti, visai geras oras, tik tai kad vėjuota. Tai šiandien nebent ryte, man atrodo, gavom dulksnos, bet čia visą dieną sausa. Turėjom 2 sesijas treniruočių po 45 minutės. Tai pirmoji sesijai padariau, man atrodo, 8 važiavimus, antroji 6. Po pirmos sesijos šiek tiek pareguliavom amortizatorius, kad mažiau būtų ant dirtyro pirmam posūkį, nes aš šiai minutė susikoncentravęs būtent į tai. Tai kaip ir viskas gerai, nenoriu prisišnekėti vėl eilinį sykį. Tai kaip ir radom tą vietą, kaip reikia čia elgtis su šitą mašiną. Tai kaip ir šiai minutėj antra sesija buvo gera, viskas gerai buvo pirmų posūkių. Šiek tiek reikia padirbėti dėl antro lanko, kaip teisingai persimesti, bet principė tai viskas gerai. Viskas yra ir bus gerai, kas sako. Ką, šiandien baigiam, pasitikrinam mašinas, jau matau patikrinta, šiek tiek apibalnota jau spėjo ir mane ir aš. Tai va, tai ir tiek, ir ką, laukiam rytojus. Rytoj dar vieną treniruočių sesiją, 5 minutės ir turėsim kvalifikaciją. Tai va, viskas gerai.